Vėlyvą ketvirtadienio vakarą įvyko itin laukta plasta sostinės C lygos akistata. Pabradės Intersurgical ekipa susitiko su Lynx komandos aukštaūgiais. Būtent pastarieji susitikimą pradėjo rezultatyviau. Jie pelnė pirmuosius 3 taškus susitikime. Tačiau gera pradžia šį kartą gero darbo negarantavo. Nors pirmąjį ketvirtį Pabradės Intersurgical ir liko besivejančiojo vaidmenyje. Kėlinys baigėsi rezultatu 15-13 pirmaujant Lynx. Antrą kėlinį Pabradė susikaupė. 2 iš eilės Edgaro Turicos tritaškiai metimai persvėrė rezultatą 15-19. Ir nuo to laiko Pabradės vyrai buvo priekyje viso antrojo kėlinio metu. Tiesa, Lynx pavyko priartėti minimaliu skirtumu pačioje kėlinio pabaigoje. Komandos išėjo ilsėtis, esant rezultatui 36-37. Trečiojo kėlinio pradžioje Lynx pavyko persverti rezultatą, tačiau Pabradės Intersurgical atsakė keliomis iš eilės sėkmingomis atakomis ir išlaikė trapią persvarą likusias minutes. Trečiasis kėlinys baigėsi rezultatu 52-55 Lušiukų nenaudai. Ketvirtojo kėlinio 3 minutę rezultatas tapo lygus 60-60 ir viskas prasidėjo iš naujo. Aikštelėje vykstant nervų karui ir žaidimui taškas į tašką, rezultatas likus vos 1 minutei ir vėl tapo lygus 70-70. Paulius Balčiūnas pataikė baudos metimą 1 tašku išvesdamas Lynx komandai priekį. Tačiau greitos atakos metu Pabradė atsakė 2 taškais ir paskutinėmis sekundėmis Edgaras Turica 2 baudos metimais užtvirtino pergalę. 71-74 susitikimą laimėjo Pabradės Intersurgical komanda. Lynx ekipoje ryškiausiai pasižymėjo po 19 taškų surinkę Paulius Balčiūnas ir Giedrius Noreika. 11 akių pridėjo Nerijus Jonaitis. Nugalėtojų gretose nesustabdomas buvo dvigubą dublį surinkęs 31 tašką pelnęs ir 12 kamuolių atkovojęs Edgaras Turica. Po 12 ir 11 taškų atitinkamai pridėjo Robertas Vainickas ir Paulius Kamarauskas. Šiame sezone Pabradės Intersurgical ekipa dar nėra patyrusi pralaimėjimo kartėlio ir švenčia pergalę jau 10 rungtynėse iš eilės. Iš tikrųjų tikrai negeriausios rungtynės mūsų, palyginus kaip prieš tai žaidėm. Nepavyko kaip įprasta pabėgti pradžioje, tai vėliau gimdėm. Šiaip netaip išgimėm tą pergalę. Nemačiau statistikos, aišku, bet manyčiau, kad labai stipriai lentą gavom, nes kai tik nusimdavom lentą, iškart pabėgdavom į priekį. O šiaip, manau, tikrai stipriai gavom šią lentą, tai čia būtų tokia didžiausia bėda mūsų. Bet jau ne pirmas rungtynės. Neblogai vertinu, kovėmės prieš komandą, kur dar neturėjo pralaimėjimų. Aišku, kai -3 tai vis tiek liūdna gale, bet sukovojom neblogai, manau. Šiaip dar sezonas tikrai tęsiasi ir tikslai yra per pliofus kažką pasiekti. Dabar šitas pralaimėjimas nieko labai nereiškia, bet pamatėm, kad galim kautis su tokio lygio komanda, kur tikrai viena iš čempionato favoričių. Klaidų kažkaip iš mūsų pusės gal buvo tiek, kad nespėjom grįžti jų greitas žaidimas buvo labai stiprus ir nespėjom grįžti į gynybą, kelis kart nubaudė greitose atakose. Tas ir lėmė, manau, gale, kad šiek tiek pritrūko.